Aš pasakysiu vieną būdą, ne visiems tinkama, bet kam tiks, tai išmoksit greit jungti akordus. Tai reikia pirmiausia susirasti gerą filmą, laidą ar serialą. Mėgstamą. Ir čia padėsime gitarą groti? Super. Svajojate išmokti groti gitarą, tačiau nerandate tam laiko? Pristatome unikalią nuotolinio mokymo programą internete su gitara.lt. Ją parengė vienas žymiausių Lietuvos gitaristų Gintaras Jakelis, tad mokytis bus ne tik patogu, bet ir įdomu. Čia jūsų laukia šimtai mokomųjų vaizdo įrašų lietuvių kalba, grafinė ir tekstinė informacija. Net nepastebėsite, kaip išmoksite sugroti savo mėgstamas dainas. Išmokti groti gitarą dar niekada nebuvo taip paprasta su gitara.lt. Gerai. Klausyk, pasileidi. Avengeriai. Pasileidi. Jis trunka bet kiam minučių, bent valandą. Tai įsivaizduo. Ir tą valandą kiam minučių, kažkokio akordo, kurį mokais, va taip va minkai. Nieko, su šia ranka net negroji. Sėdi ir minkai. Sėdi ir minkai. Ir smegenyse fiksuosi pastatymas. Ir paskui minkydamas tu gali jau truputį pakelį, o pirštai pasilieka savo vietose. Nežinau, ar kamerai matys, pavadink biškai išaiškingiau pakelti minkį. Va. Ar ne? Prispaudžiu, atleidžiu. Ir viskas. Ir taip, kol žiūriu visą seriją. Aš užprogramuoju smegenyse. Vieną kordą, kitą seriją, kitą kordą. Ir tada man jos jungti nebus jokios problemos. Aš dar tokį mėgstu, galiu paivainti. Prispaudi, pilnai atleidi ranką, vėl prispaudi, vėl atleidi. Toksai daugiau tarsi darbo, toliau ta ranka keliauja. Bet taip. Tada iš nulio visiškai ranka paruošta. Čia žinai, per kiek minučių, tai tu taip kol padarysi, tai padarysi gal kokį tūkstantį kartų, jeigu taip pagreitai. Gerai. Bet, jeigu aš šitaip darysiu nuo nulio, nuo laisvos rankos, tai aš bet kokio akordo vieną sudedu, laisvą ranką kitą, laisvą trečią. O taip aš vieną akordą moku sudėti ir kai reikia keisti, tą patį problemą. Nu jo, dar gali čia raumenys to valandžiukų. Aš nežinau, kad gerai atrodo. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.